Pamokos tema – esamasis atliktinis tęstinis laikas. Present Perfect Continuous Tense. Šiandien susipažinsime su esamojo atliktinio tęstinio laiko forma, kuri nusako procesą. Pamokos tikslas – išmokti naudoti esamai atliktinį tęstinį laiką. The objective of the lesson – you will be able to use Present Perfect Continuous Tense. Pradėkime nuo esamojo.